Labas rytas. Šiandien sveikinomės su jumis iš Klaipėdos. Laidos temą sužinosit netrukus. O dabar važiuojam, susitiksim su šios dienos mano žvejybos bičiuliu Gintaru. Važiuojam. Matau pasiruošęs. Matau, laukiu. Labas, Gintarai. Na, Gintarai, pristatyk žiūrovam šios dienos temą. Sveiki. Na, šiandieną nepaslaptis, kad starkis Nemuno žemupyje aktyvus. Bandysim jį gaudyti. Nu, pagausim didelį, mažą, matys žiūrovai. Manau, kad negaištum. Važiuojam. Atplaukėm į vieną iš savo mėgstamiausių vietų. Iš tikrųjų, kaip ir minėjom pradžioje žūklės, reikia gaudyti tam tikrų metų tam tikrą žuvį. Starkis po neršto praėjo jau porą savaičių po draudimo. Pavėluotas šiek tiek. Taip. Pavasaris. Bet jis vis dar puikiai kimba. Manau, dar kips kelias savaitės puikiai bent jau Nemune, paskui persikels į Kuršių marias, ten irgi gaudysim. Na, kol kas esam Nemune ir manau, pradžią darysim nuo tikrai laiko patikrintų ir gerų masalų, ar ne? Tai vienas iš mano mėgiamiausių yra būtent berkliai su prapjautais pilvais. Tai iš karto atsidedu, būtent baltas. Salota dar, aišku, dirba. Salota. Matėte iš mūsų laidų. Taip. Čia, manau, rytinis masalas šitas labiau. Aš bandysiu didesnės. Noriu gaudyti didelę žuvį. Jo. Nes kaip visada. Daugiau, bet mažesnių. Manau, kad suveiks šitas. Gal kai išlys saulė, kol kas yra apsiniaukę, bet sinoptikai prognozavo, kad vėliau išlys saulė ir tikrai norės Noriu dar perlamutrą pažymėti. Šiemet kažko tamsesnio. Kažkodėl neblogai dirba perlamutrai. Taip. Galbūt tai natūralumo duoda. Aišku, klasika. Ir dar manau, kad aišku, dar raudongalvis, raudonodegis, paskui dar vienas, manau, kad ryte ant jo užkips, kol dar ta žuvis neatsibudo, šitas prikels tikrai. Gavęs jau į sprandą, į skudurus. Na, nedidelė guma, nedidelis ir starkienas. Leidžiam. Na ir keletas momentų, kuriuos reikia žinoti.
įsiruošus į starkių žūklę, tai aš manau pradėti reiktų nuo pirmiausia vietos pasirinkimo. Ir Gintaras tikrai ne vienus metus gaudoja ir paprašysim jo, kad jis pakomentuotų, kaip reiktų rinktis vietą atsižvelgiant į dienos, į paros laiką. Kaip tas starkis juda tam tikroj upės vietoj. Kaip ir kiekvienas plėšrūnas, starkis ieško maisto. Jis aktyviau juda gerokai negu lydeka ir nueina tikrai ne 1 kilometrą. Viskas aišku, kada jisai juda ryte, vakare, mes jo ieškom įėjimus į duobes, išėjimus iš duobės. Ten, kur sekliau. Taip, jis suka ratą šlaitu, keliauja, grįžta vėl atgal ir mes galime iš vienos vietos, jeigu koks yra kliuvinys arba skardžiukas, pagauti tikrai ne vieną žuvį. Čia, manau, viskas aišku su tais įėjimais, išėjimais iš duobių. O kur kas sunkiau pagauti žuvį, kai jinai nekimba, kada jinai nevaikšto. Arba vidury dienos. Taip. Kur tada reiktų ieškoti? Aš stengiuosi, laikausi tokios strategijos, kad vidurdienį arba kada žuvis neaktyvi, lendu jau į gilius, į didelius gilius, bet būtinai pažymėsiu vieną dalyką, turi būti kerų. Turi būti kerų, 1, 2, 3, jisai mėgsta, jis sulenda po kelis, tai yra būrinė žuvis, neužmirškit. Jisai snaudžia tuose keruose, jūs turit galimybę jį pagauti. Reikia šiek tiek intensyviau pamėtyti, pakaitalioti gumų atspalvius. Manau, kad džigavimo technika yra standartinė. Bet rinkitės duobes, o rytas, vakaras išėjimai, įėjimai iš duobių. Yra? Pavalgsim grynai. Šiandien į žvejybą esu pasiėmęs 2 meškerykočius, vieną sunkesnės klasės, apgaudytų duobes ir vieną lengvesnį savo mylimiausią Ticktin Bite meškerykotį, 10-20 gramų. Maždaug jo yra geriausias užmetimo diapazonas. Gaudyti tose vietose, kur yra sekliau, nuo dambų viršaus, 3-4 metrai, srovė mažesnė. Manau, kad šiandien, jeigu bus šiek tiek dienos bėgyje suprastėjęs starkio aktyvumas, manau, kad būtent tas lengvesnis meškerykotis, šiek tiek lengvesni galvakabliai ir mažesni reins valgomi guminukai turėtų padaryti savo darbą. Ką, manau, laikas dideliam starkiui. Ką, Gintarai, ką tu galvoji? Galvoju, berklį dėk. Baltuką, ne? Baltą arba salotą. Manau, kad baltą. Apsiniaukia? Nėra dėl saulės, tai dėk. Ja, aš Šviesesnė. kažkaip tikiu, kad šita nenuvils. Yra. Nu, kaip ir sakiau, ant laiko patikrintos klasikos, puiki žuvis.
Lydeka. Net nesupratau iš pradžių, kad kibimas. Įmečiau, bum, sėdi. Taip užsidėjau naują gumą. Ir štai tau prašau. Kaip matot, masalų išbandytų šiandien tikrai didelė krūva, bet viską iš esmės diktuoja oro sąlygos. Oras toks blankus, nėra ryškumo visai, dėl to ir gumos tokios šiandien veikia. Na, balta, bet jinai nėra pieno spalvos, o toks perlas vadinamas. Ir štai lydeka susigundė, ką tik tai tokia irgi tamsia pakankamai ir nykia, iš pirmo žvilgsnio nykia guma. Na va, įsidienojo, išlindo saulė. Starkių aktyvumas nesakyčiau, kad padidėjo. Taip pat jie įnoringi. Vis dėlto tas slėgio kaita jam nepatinka. Iš ryto buvo apniukę, lynojo šiek tiek. Jautėsi, kad slėgis krentantis. Dabar gal po truputį pradės kilt. Vėjukas atsirado. Ir bandom, krapštom juos. Teko susimažinti ir galvakablius, ir pačius masalus. Ir tai duoda vaisių. Mažiau daužymų, kaip matot, vis vienas kitas žuveliokas parplaukė į valtį. Manau, kad verta toliau pratęsti. Kalba apie šią žūklę, apie šio žuvies žūklę ir pakalbėti šiek tiek apie masalus. Ir masalai iš tikrųjų per eilę metų yra šiek tiek susidėję į tam tikras lentynas, ką ir kuriuo paros metu, ir ne tik paros metu, bet ir esant tam tikram skirtingam apšvietimui verta naudoti. Ir šiandien, kaip ir laidos pradžioje minėjome,
buvom išsirikiavę visą eilę guminukų, kurie yra mums pasiteisinę per paskutiniuosius metus. Ir nepaslaptis, aišku, kad ir šiais metais bent jau aš esu šioje vietoje porą kartų žvejojęs ir jau žinau, ką vertėtų bandyti. Tai keletas klasikinių spalvų yra, visų pirma, reiktų pradėti būtent kalbėti apie baltą spalvą. Balta spalva tai viena iš mėgstamiausių mano spalvų starkiams ir jinai geriausiai veikia dienai einant į vakarą ir taipogi esant prastesniam apšvietimui, apniukusiam orui. Ir manau, kad šiandien būtent ji mums padovanos ne vieną laimikį. Na, Emilis sakė, kad dirba balta teisingai, bet aš manau, kad ne tiek balta, o perlo spalva. Berkiai spytą mes jau senai atradom, pasiteisina ryte vakare, kartais ir dienos bėgiai, kai apsiniaukia. Na ir nereikia užmiršti salotinės spalvos. Dauguma žvejų jie mėgsta, po neršto, iškart po neršto starkis žiūri taip pat teigiamai ryškės, salotinės spalvas reikia bandyti. Manau, kad rezultatai tikrai bus efektyvūs. Nu, o saulėtą dieną patarčiau vis dėlto perlamutrą naudoti. Na, o esant labai ryškiam apšvietimui, kai saulė yra zenite, aš renkuosi ir jau vėlgi kelinta žvejyba pasiteisina tamsesnės būtent rein spalvos, suvalgomos gumos ir būtent tamsesnės spalvos. Ir viena iš šio sezono atradimų yra būtent štai tokia spalva, tamsiai mėlyna, šiek tiek blizgučio. Gali jinai būti visiškai matinė ir be jokio blizgesio. Tamsiam tokiam murzinam vandenį mato žuvis tą matinę spalvą ir tikrai nereikia būtent baidytis. Taigi tokie keli esminiai punktai, kurie mums su Gintaru pasiteisina paskutinėse žvejybos ir tikrai kiekvieną kartą pagaunam ir tikrai gerai pagaunam. O dabar tiesiog žvejojam, gaudom starkį ir mėgaujamės puikiu laiku. Šiandieną naudoju spalvotą Gosen firmos valą. Aš buvau šalininkas vienspalvių valų. Manau, kad starkiui lydekai skirtumo nėra, bet kada gaunam kibimą, tada tiksliai žinote, kokiu atstumu jisai kiba pasižiūrėję savo viršūnėlę, kuris spalva yra žieduose. Ir galite kartuoti metimą ir dažniausiai kibimą sulaukite vėl. Starkiui lydekai spalva tikrai nelemia, lašišai galbūt aš dar ir naudosiu vienspalvį, bet spiningavimą Nemune nereikia tikrai.
tai. Juodas. Atkreipkite dėmesį. Tikrai žvejojam jau po draudimo geros porą savaičių, bet vis dar pasitaiko tamsių starkių. Užsitęsis pavasaris iš tikrųjų. Tikrai didėjai galbūt net saugo dar kaupus. Nenustepčiau. Manau, kad dar ta žvejyba dar prieš akį. Dar po savaitės, po kitos gali būti jo aktyvumas. Na, iš tikrųjų, galima pagauti starkį, jį reikia žvejo dabar, nes jis dar kips, nes tikrai ne vienas ir ne du starkiai ištraukti matėsi dar, kad neseniai išneršia. Galbūt dar paskutiniai, kaip sakant, neršintys starkiai, nes pavasaris užvėlavo. Vasara nespėjo ateiti ir jie, aš manau, kad Nemune tai dar geras 3 savaitės, tai čia kips kaip išprotėję ir tikrai važiuokit, gaudykit ir mėgaukitės. Puikia žvejyba. Aš manau, kad eksperimentai su spalvom, su masalais. Na, o rezultatas bus, manau, kad tikrai geras. Gausite daug teigiamų emocijų. Kągi, bičiuliai, su jumis atsisveikinam. Iki kito sekmadienio. Ate. Ate. Viso.